Žiūrėjai kada į snieguotą kalno viršūnę, pakerėtas jos grožio, jos vienišumo ir stiprybės, jos drąsos būti savimi, tiesiog būti. Būti už tai ir priminti tau, man, visiems apie aukštį ir dydį, apie tą tvirtybę ir laisvę būti savimi. Tu svajojai kopti, svajojai atsidurti štai ten, kur tiek daug laisvės, šviesos, erdvės, taip, erdvės. Apžvelgti toliausias tolumas, žalias pievas ir slėnius iš viršaus, užversti galvą į dangų ir sušukti. Oho, kalnai tau atkartotų. Oho, krūtinę užplūsta gaivaus oro banga, tas pergalės mentolas, laisvės gūsis. Tu žvelgi žalius slėnius, į žaliuojančias pievas, su avytėmis ar be jų. Į mažus namukus ir į jų gyvenimą. Tu myli pasaulį, apglėbi jį. Tu supranti staiga ten viršūnėje, ką visada turėjai suprasti. Supranti be žodžių ir be minčių. Tiesiog. Jei supranti, ką noriu pasakyti. Tu svajojai kada nors įkopti į tą didelį kalną, kuris nebijo būti vienas, nebijo būti matomas visų, nebijo būti didelis. Jam turbūt nė motais, kad jis didelis, nesvarbu, ką apie jį galvoja, įsikvepia jo žavisi ar bijo, privengia jo aukščio ir dydžio. Jis leidžia gyventi savo papėdėje, jis apkabina savo glėbyje į jį lipančius kaimus ir miestelius, su avytėmis, bažnyčių bokštais, su visu tuo mielu bruzdėjimu. Aš svajojau įlipti į to kalno viršūnės. Į vienas įlipdavau, į kitas ne, visai būdavo. Kartais dėl tingumo, atidėliojimo, kartais, tiesiog. Ar visada būtina lipti į kalno viršūnę, kad suvoktum, kad be žodžių, be minčių suprastum, ką turi suprasti? Kaip pažiūrėsi, dažniausiai verta, kartais gal ir ne. Jų gali suprasti ir čia, kur dabar esi. Bet visada verta jas prisiminti, į jas žvelgti, nepaleisti iš akių ir jas mylėti. Geros jaunaties ožiaragyje, geros jaunaties, prasmingų, skrajų 2025.